Bet CFLKL rugsėjo mėnesio gražiausių epizodų dešimtuką atidaro autoritetų nebijantis Martinas Gebenas, du kart iš eilės gesinantis sunkiai sustabdomą Brendoną Deivisą. Vienas įdomesnių epizodų kol kas šios dienos rungtynės. Varžovo atakos apsiginti Žalgirį. Brendonas Deivisas dar kartą stabdomas be pražangų Gebeno. Na ką išdarinėja šios dienos rungtynėse Gebenas. Devintoje vietoje Viačeslavo Bobrovo dėjimų pamokas Pasvalyje praėjęs Nikita Balašovas. Tokį Nevėžio ataką gali pasakyti košmaras. Nikas Nartraukėlė. Aštuntoje vietoje Donatas Sabeckis demonstruoja lygos naujokui, kad lengvų taškų čia nebūna. Bando repetituotis po klaidos, Donatas Sabeckis išrašo bloką Ivarui Žvigurui. Tai aukštai kyla ir repetituojasi. Septintoje vietoje Emanuelis Omokbo Neptūno puolimo bangą atlaikantis plikomis rankomis. Omokbo, sako Lorenzo Williamsui, ne šiandien ir ne ši čia pučia jo dabar metimą. Pieno žvaigždės greitoje atakoje. Šeštoje vietoje Gytis Masiulis į Klaipėdos ir galių širdis beldžiasi dėjimais. Toks proveržys, o čia Gytis Masiulis taip pat atsidaro. Penktoje vietoje kamuolį pagriebęs ir į medžioklę patraukęs Dominikas Setonas efektingai sumedžiojo du taškus. O čia yra tikrasis dinamitas. Na, jeigu paleidi tokį žaidėją į greitą puolimą, praktiškai būdamas gynėjo pozicijos žaidėjas. Ketvirtoji vieta. Ryto gynyba iš sapno žadina Jaroną Vaitą įsikūnijęs Arnas Labuckas. Arnas Labuckas! Gražus momentas, nežiūrėkime iš vieslentė. Žiūrėkime į tai, kas vyksta aikštėje, ironiškai šyptelėdama. Trečioje vietoje varžovų pastangas atsitiesti braukiantis ir ataką dėjimų užbaigiantis Brendonas Deivisas. Deivisas atidaro savo oro linijas dar kartelį šiose rungtynėse. Dar vienas jo skrydis pasibaigintis galingų dėjimų iš viršaus. Antroji vieta. Lorenzo Williamsas nusprendžia nieko nelaukti ir surengia efektingą rungtynių atidarymą kartu su Džerajų migrantų. Gražiausia rugsėjo mėnesio epizodo sukūrė šiandien jau matytas ir krepšių lankams ilsėtis neleidžiantis Dominikas Setonas. Iš viršaus kelia visą Vilniaus publiką.